Alytaus sporto rūmai įsigijo robotą valantį baseino dugną. Per 20 tūkstančių litų kainavęs prietaisas užprogramuojamas ir viso baseino dugną gali išvalyti per 9 valandas. Jeigu reikia tik palaikyti švarą, visą tai galima atlikti 3 kart greičiau. Na, sakykime, anksčiau tai praktiškai nebuvo galimybių valyti baseino dugno, kadangi esančių filtrų baseine, jokiam baseine tiesiog neužtenka. Visai per vandenį, per sistemą patenka tam tikrų nešvarumų, kurie tokie kaip mikrodalelės, krenta ant dugno vis daugiau ir daugiau ir dugnas atrodo toks nešvarus. Atrodo, kad gal ir plytelės jos yra susidėvėję, nors iš tiesų tai yra paprasčiausias užneštas purvas per vandens sistemas. Todėl net ir yra reikalavimai baseine turėti tokius triublius, kurį mes dabar ir įsigijom. Dugna valantis robotas turi atskaitos taškus, o infraraudonųjų spindulių būdu gali pats orientuotis baseino dugne ir valyti jį sėkmingai net kartojant savo kelio. Šis robotas baseiną gali išvalyti per 3 valandas, jeigu to tokį poreikį užtenka. Tarkim, jeigu labiau užtirtas baseinas, jis turi net kelias programos lygius, kurie yra tiesiog ir ploto, ir siurbimo gale gali būti reguliuojami ir sakykime, pagal poreikį, kada gal ir baseiną reikia mažiau valyti, kada reikia gal ir dažniau valyti, tai tiesiog pagal poreikį mato specialistai ir gali nustatyti šitą prietaisą. Ir visi poreikiai tikrai labai veiksmingai patenkinti. Tai sakykime, mes visi visas ir kolektyvas džiaugiamės ir kartu turbūt džiaugsis ir miestas, nes turėsime tikrai sveikesnį, gražesnį ir švaresnį baseiną. Alytaus sporto rūmų baseinas buvo vienintelis šalyje atitinkantis aukščiausius reikalavimus, tačiau po sėkmingų Rūtos Meilutytės pasirodymų suskubta ir kituose miestuose statyti baseinus. Todėl alytiškiai baimindamiesi prarasti lyderių pozicijas, investuoja į modernę įrangą. Taip siekiama ir ateityje svarbiausias varžybas rengti Dzūkijos sostinėje. Jau vienas tikslas, kurį pasiekėme, siekiant baseiną, sakykime, dar labiau modernizuoti ir jį išvystyti. Čia tik tai yra viena projekto dalis. Dar ateityje sieksime išlaikyti baseiną, tarkim, Lietuvoje konkurencingą, nes statosi baseinus ir Klaipėda, ir Vilnius, ir nesinorėtų, sakykime, atsilikti. Tai mes turim tokių svajonių, planų ir netgi kai ką esame ir nuveikę, ir stengsimės, kad Alytaus baseinas išliktų geriausias Lietuvoje. Dėl įsigytos įrangos bilieto kaina nesikeis, sako Alytaus sporto rūmų direktorius Tomas Topuris. Šiuo metu apsilankymas baseine kainuoja 2,90 €, be pirčių 1,74 €.